Sveiki, su jūsų tai derinas Minecraft los išlikimas, taigi čionai gan senai bebuvom ir atvirai tai nuo praeito epizodo beveik nepažaidžiau, taigi šiandieną tiesiog bus tokie smulkūs darbai, iki tol kažką sugalvosiu. Tai dėl vienos XP fermos buvo bad idėja ją statyti iš dalies, nes dabar turiu žaisti peaceful, ten nueit negaliu krešina. Tai ką šiandieną veiksim, tai susidėsim laiptus tenai kur yra, nes man jau atsibodo daužyti savo galvą. Tai laiptus dėsim gan įdomiu būdu, tai vienoje pusėje bus laiptai, o kitoj pusėje nebus. Kitoj pusėje kažkada turėtų atsirasti bėgiai, bet dar tiksliai nežinau kada. Pasidarom gal šitą cobblestone'o nebėgusius laiptus. Ir kitas dalykas, ką nuveiksim, tai kadangi žadu statytis enchanting table kritu metu ir kad jį pasit reik odos, o kad odą gauti reik karvių. Karvių žinoma yra viršuj, bet jas bridint kažkaip taip nelabai noriu, tai ką sugalvojau? Tai padarysiu fermą ir mano karvių ferma tikriausiai bus šinai, aš tikėkime stilpsiu čia kaip nors, nes, pala, šinai, čia dar yra, nu, čia beveik yra vieta, žinoma, čia bus tokia tight, nežinau kaip tarėsi, tight, ne, karo, čia vienu žodžiu bus tokia ankšta vieta šinai, tai arba kažkur kitur gal pergalvosiu, nes šinai bus mūsų tie bėgų sistemas, čia atsėsim, tai gražinai keliausim, čia dar patvarkysiu. Taigi šitoj vietoj šitų padaryti tokias didelės fermas. Nežinau kodėl, bet manau, na, jos turėtų gražiai atrodyti. Didelės ir gilios fermos, turime morkų, dar kažko, tai ir dar kažko, tai morkų, javų, bulvių. Tai dar kartą noriu padėkoti tiems, kurie perka iš manęs Minecraftus. Nedar kartą dabar tik pirmą kartą, kurį dėkoju. Ir noriu priminti, kad pardavinėjau dar jos. Taigi, kaip tai bėgia, vyk, žinoma, dar čia tą tunelį nusileidimą tikrai gražinsiu. Taigi, čionai bus tokie normalūs laiptai, o čionai kažkada bus tai bėgiai ateis ir keliausia čionai. Taip pat gal ir dar čionai kokie tie čestiniai bėgiai, tam kuriame galima įdėti itemus ir nusiųsti, arba furnace, jeigu man kažkada reikėtų kažką kepti. Nes manau taip tikrai bus, kad reikės kažkada kažką kepti. Ir aš šitų bėgių čia kaip žiūriu, pastariau žymiai daugiau negu man, kad reikia, tai toks galim sakyti šiek tiek veist, bet manau dar panaudosim kažkur kitur, buvo nusileidimų tikrai daug dar bus, tuo labiau, kad šitų daryti viršui. Mob grinderį, tašmė, viršus salas bus toks kaip industrial, tai tenai bus visi grinderį, visos XP fermos, ne kadangi spawnas yra zona, kuri visą laiką būna aktyvi. Nebūna nei dienos, kada nėra aktyvi. Tai ten visą laiką bus kažkas. Tai taigi, kaip man dabar su tom karviam, kadangi nenoriu labai susigadinti. Čia už tą, oh fuck. Vala, įlendam čionai ir visiškai uždarom, kad netyčia neužfladinčiau čionai su kokiu vandeniu ar dar kažko, tai padarom šitaip. Žinoma, karvės kažkur kitur padėsiu laikinai, kad po to galėčiau jas lengvai patraukti, jeigu man reikėtų ir nekiltų problemos tą darant, nes gali būti taip, kad ta ferma stovė šonu visiškai, atrime, nukris tiesiog čionai ir čionai nieko nebus, čia bus mažos karvykas, čionai atrime bus mažos karvykas. Tas didelės karvės reikia padėti tokioj vietoj, kad jas galėčiau lengvai movintai. Man gal dar vieną bloką aukščiau dėl viso pikto ir padarysim, kad ir čionai tokį dalyką. Da, čionai taip iškilimas, čia kad jos neiš... Karvės gali kažkai per vieną bloką išlysti ar negali? Na, tuo išsiaiškinsim. Tai čionai gal iš dalies blogai padariau dabar, reikėjo čia kažkaip kitaip padaryti, kad jos nesumastytų čionai išlysti ir ką dabar reikia padaryti, tiesiog kastis į viršų ir viskas. Tai šitaip užlipam čionai, šitaip. Gerai, pirma, gal užkylam į viršų ir tikėkime, čionai viršui nėra vanduo koks nors, o dar vis sala, nes gali būti ir taip, kad mes esam po vandeniu ir arba po smėliu, ne, viskas gerai, jeigu ten yra dirtas, tai reiškia, kad viskas ore ir
turėtų būti taip, kaip reikia, tai... Vau, wow, visiškas kampas. Ai ne, čia ferma. Aha, tai šitaip, šitaip. Šitaip. Koks kampas, žiūriu. Nepasėmiau kirvio, gaila. Tai iškreunam šitą tvorą ir ją padedam. Čia na, padedam ją. O štai šitaip netrukdys. Karvę sumėsiu visas šitą bloką, tada jos kadangi negalės pajudėti. Čia žiūriu, asilai dingo jau. Reik javų. Čia varteliai kažkur buvo. Kad karvės pavėliot galėtume ir dar kad subrydinti jas, tai šiek tiek nusiskutom daugiau. Nu, sočiai pradžiai, manau, užteks. Visas fuck avis. Ne. Gerai, reiškia, darysim senoji stumdymo būdu. O čia, tikėkime, sa neprilys tokių tą duobę kiaulio arba karvių. Ne, čia. Garbūt. Čia gerai. Tik čia. Turna avis. Netelp, realiai. Hm. Tik čia. Tu turi tilpti, nes aš manau, karvės gali tilpti į vieną bloką. Tik čia, nu. Turna karvė. Dink arklį. Lysk, nu. Karvė. Don't be so bad. Fuck it. Karysi dvigubų blokų. Tink. Ir dabar įlysi. Ir kas dabar? O, gerai, dabar tilpo. Antra karvė. Šiaip mums reikia na, tik dviejų karvių, aš tam po to išsibrydinsiu. Nenoriu labai užsiimti su jom. Tik čia. Alio. Turna, nu. Vės taip susibūginusios. Jei visiškai poch. Tik čia. Čia. Ir čia. Gerai. Paliekam ir dabar tave reikia tiesiog įstumt. Aikš. Dink. Aikštiš. Pasitrauk. Net nebandyk eiti tą skylę. Tik, ai, dar čia nai viena karvė. Šiaip dar čia yra pora karvė, tai gal pavyks visas iš karto atsivest. Ir nebus. Nuo parto savies, galėtų čia nai neįpala. Avį turėtume įtrenkti ir nebenorėtų čia nai eiti. Ja. Tiesa, įtrenkiam avį ir tai čia nai nebenori. Gera karvė, nedurna vis dėlto. Nekrito dar kokia vis. Aikš. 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 Tai tave. Ir tave ir su mūsų krisk. Ne. O čia šitie villager irgi ant javų žiūriu. Gerai, taigi manau čia na jau uždarom, kad jie neįtų ir čia kažkur mūsų įėjimas yra. Jo, štai čia na įėjimas. Darom. Šitaip ir dabar reikia kažkaip gražiai man nuleis, kad aš jų netyčia neužmuščiau. Ir tai gali būti labai sunku. Nes man dabar reik pakilti dar. Jie atsmarė. Taip. Šitaip, šitaip. Dar trūksta šiek tiek blokų. Gerai pakylam ir tada, manau, bus viskas. Up. Dar tam porą karvių yra. Tik čia. Vieną karvę. Ta vieną karvę galėsime mes dabar jį tvirai. Tai jokio skirtumo nėra su ja. Svarbu, kad tik ta pagrindinė. Dabar šitaip, pala, gerai, jos neišlipo, tai taip jie šiandien ir paliekam. Taigi, jeigu aš čia taip laksiu, aš dabar čia galiu jas pabrydinti. Ir dabar užkylam į viršų, paimsim
na, mažą karvę, nemažą tą, kur liko viena. Ir tikėkime, tie mažos karvutės neišlys per tą sieną ir mūsų jėtų baigsim toje vietoje epizodą. Ferma, nes dar net fermos zeno neturiu, tai net neįsivaizduoju. Dinka vieš. A va, dar viena karvė, tik čia. Prie to pačio, tink. O, dvi karvės, gerai. Šitaip ir pačiam dar reik neįkrist. Čia. O, gražiai iš tą skilutę. Ir telpo pra vieną bloką. Nori? Tuo vėjo aikščiai. Nu, netiksliausiai kaip galėjai atstoti, bet manau bus gerai. Ir tu į tą nedidelę skilutę galėtum pataikyti. Čia. Come on, nu. Krisk. Yra labai sunku. Oi, krito. Ir dabar ką reik padaryti, tai šitą karvį stumti. Go in here. Ir šitą, nu, galim uždaryti, nes čia iš dalies nereikalinga, taigi dirtas čionai ir čionai ir čionai nieko lyg nebūtų. Aš manau, reikėjo gal čionai dar pasilikti karvių. Gal dar yra dvi kokios, ne? Yra, kaip tik dvi, tai ką padarom, suporuojam tave ir tave, kad būtų čia karvelių, ir tave, kadangi prie pat esat, tai jokio skirtumo. Taigi, manau, būtų kaip ir viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Ir ta.